Ačiū. Labą dieną. Mane pristatė, todėl iš karto pereisiu prie pranešimo. Miesto GIS pradėtas vykdyti 1994 metais. GIS vykdo savivaldybės įstatymais sekančias deleguotas funkcijas. Tai tikslios topografinės inžinerinės duomenų bazės, sudarimas ir atnaujinimas, teritorijų planavimo ir statybų duomenų kadastro formavimas, triukšmo kartografavimas, oro užterštumo modeliavimas, aplinkos GIS ir monitoringas, taikomoji GIS analizė, žemėlapių maketavimas, interaktyvių žemėlapių demonstravimas internete. Plačiausiai naudojamos GIS duomenų sluoksninių grupės, tai duomenų bazės KDB 500 V sluoksniai, antžemis ir požemis, bei teritorijų planavimo dokumentų ir statybos techninių projektų sprendiniai, žemėvaldos ribos, tai techninių projektų, detaliųjų, specialiųjų planų sluoksniai, administracinių ribų bei sklypų sluoksniai. Stambaus mastelio geoduomenų bazė KDB 500 V. Šiai dienai yra skaitmenizuota 18 600 hektarų teritorija. Matome skaitmeninę teritoriją, žalia spalva išskirti naujausi duomenys. Skaitmeniniai teritorijai, kurioje yra skaitmenizuotos stambaus mastelio planšetės, yra kuriami ir spausdinami žemėlapiai, kuriuose spalvomis yra išskirtos komunikacijos, dangos, statiniai ir teikiami miesto archyvui. Skaitmeninėje teritorijoje yra nuolat atnaujinami duomenys pagal geodezinių matavimų duomenys. Ir patogiam duomenų atnaujinimui yra sukurta aplikacija, kurioje galima teikti ir priimti patogiai duomenys. Teritorijų planavimo duomenų kadastro formavimas yra skaitmenizuojami teritorijų planų brėžiniai, žemavaldiniai projektai, techninių projektų brėžiniai. Statybų techninių projektų duomenys pradėjom skaitmenizuoti nuo 2005 metų. 12 metais gauname per info statybą. Savivaldybės įmonė Vilniaus planas yra tikrinantis subjektas. Veikia techninių projektų paslauga elektroninė, kuomet apsibrėžus teritoriją galima gauti duomenis DVG formatu. Vilniaus GIS duomenis apie aplinkos kokybę. Vykdomas oro taršos modeliavimas visai savivaldybės teritorijai, pagrįstas transporto srauto stebėsenos, gyvenamųjų namų šildymo, pramonės, meteorologijos ir kitais duomenimis. Rezultatai taršos koncentracijų sklaida teritorijoje. Žemėlapių maketavimas ir spausdinimas, tai gali būti bendrojo plano ištrauka, standartinio skaitmeninio žemėlapio ištrauka ar skaitmeninio žemėlapio ištrauka pagal specialius savivaldybės darbuotojų užsakovų užsakymus papildyta papildomais užsakymais. Vilniaus miesto 3D pradėjome vystyti 2005 metais. Kaip žinia, kasmet Kanuose vyksta nekilnojamo turto ir investicijų paroda. Ši paroda svarbi pristatyti save, surasti investuotojų. Ir 2005 metais Vilniaus miesto savivaldybės administracijos miesto plėtros departamentas suformavo užduotį pateikti investicinių projektų medžiagą 3D formatu. Tai tuomet kūrėme reljefą iš horizontalių piketų, kėlėme antžemį, naudojom KDB 500 V duomenų bazės duomenis, statinius kėlėme pagal aukštų skaičių ar stogo altitudę, turėjome surinkti investicinius projektus, įkelti juos į maketą, jie išskirti geltoną spalvą ar žydrą dangos. Medžiagą pristatėme AVI formatu, buvo sukurta apie 30 filmų, tai vienas bendras apžvalgos ratas bei atskiri filmai apie kiekvieną projektą atskirai. Matome filmą sukurtą 14 metų nekilnojamo turto parodai.
Į virtualų maketą yra įstatyti ir geltoną spalvą išskirti investiciniai projektai. Tuo tarpu nuo 2005 metų atlikome šiuos darbus GIS temoje, tai Vilniaus miesto trimačio maketo monitoringas bei atnaujinimas, esamų suprojektuotų projektuojamų statinių 3D modelių konstravimas, vietovių, teritorijų, planų, projektų, pasiūlymų 3D modeliai, žemės paviršiaus modelių konstravimas, analizė, atvaizdavimas, 3D vizualizacijos, lidarų duomenų apdorojimas ir analizė, statinių geodeziniai matavimai. Kaip tik matome geležinkelio stoties projektinį pasiūlymą. Miestovaizdžio analizėje atliekame virtualių miesto 3D panoramų formavimą iš 16 koordinuotų apžvalgos taškų. Šiuo atveju panorama daryta nuo 15 taško, tai yra Tauro kalno. Į virtualų maketą yra įstatyti projektiniai objekto pasiūlymai. Išnašose nurodytos stogo altitudės. Panorama gali būti daroma ir iš fiksuoto taško pagal užsakovo poreikį. Šiuo atveju daryta nuo Ukmergės gatvės, kuomet žvelgiama projektuojamo objekto kryptimi ir sugeneruojamas vaizdas. 2011 metais savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymas išėjo dėl teritorijų ir architektūrinių sprendinių skelbimo geoportale Vilniaus 3D planas. Objektus, kuriuos gauname, išprojektuotum statome į virtualų maketą, juos išskyriame geltoną spalvą. Duomenų pateikimo reikalavimai geoportalui Vilniaus 3D planas reikalaujam grafinės schemos 3D modelio. Grafiniai schemai turi būti objekto projekcijai horizontalią plokštumą su nurodytom koordinatėm ir aukščiausių taškų altitudėm metrais Baltijos aukščių sistemoje. 3D modelio prašome solidais arba 3D feisais, kad galėtume įkelti į GIS-o aplinką. Modelis turi būti koordinatėse bei aukščiuose, kurie nurodyti grafiniam priede. Šiuo metu Vilnius LT interaktyviam žemėlapyje yra patalpintos kelios projektinių teritorijų 3D vizualizacijos, tai dešiniojo Neries kranto plėtros vizija, štai čia, ir buvusios Skytex gamyklos teritorijos konversija. Štai dabar matysime filmą. Na ir turime viziją. Tai pilnas 3D duomenų bazės sutvarkymas, nes šiuo metu duomenys yra surinkti iš įvairių šaltinių sukelti. Tai yra duomenų bazės KDB 500V, lidarų duomenų, geodezinių matavimų duomenys. Norime duomenys susisteminti, sutvarkyti atributinius įrašus. Vilniaus 3D geoportalas duomenų atnaujinimas, tai pateikti duomenys yra kai kurie jau ir pastatyti. Projektiniai statiniai. Norėtume, kad jų statusas pasikeistų ir virtualią maketę. 3D virtualaus maketo monitoringas ir atnaujinimas, tai miestas keičiasi, vieni statiniai yra griaunami, jų vietoje statomi nauji, tai kaita turėtų matytis ir virtualią maketę ir viešinimas internete. Ačiū. Ačiū labai pranešėjai, tikrai įdomu buvo pasižiūrėti. Turiu keletą klausimų. Pirmas klausimas. Šiandieną Vilniaus mieste yra projektų, kurios projektavimo įmonės kuria ir projektuoja erdvinį modelį. Tačiau gaunant leidimą, paprastai PDF formate jį patalpina infostatyboje, įformina leidimą, o visas modelis yra sukurtas. Prie to modelio yra papildoma informacija, tai nesakyčiau, kad pilnas BIM modelis, tačiau yra tikrai pakankamai nemažai informacijos. Klausimas toks. Ar įmanoma pas jūsų, sakysime, sistemoje, jūsų
duomenų saugykloje patalpinti projektuotojų turimą pilną modelį. Kaip neseniai matėme, pavyzdžiui, Real Baltikos projektas, jis yra sukurtas su erdvinė visa vizualizacija, su daugybė davinių. Ar įmanoma tokį modelį patalpinti? Tai vienas klausimas. Antras klausimas, ar šiandieną gali laisvai vartotojai prieiti prie jūsų turimo plano, pamatyti visas vizualizacijas, nes žurnalistai dažnai manęs klausia, prie mano namo kažką sako stato, ar galiu kažkur pamatyti, kas ten bus ir kaip tai atrodys? Taip, dėl informacijos prieinamumo, tai būtent vizijoje ir paminėjau, kad viešinimas internete ir tas duomenų prieinamumas tai yra mūsų tikslas. Galima užsakyti panoramas, paslauga yra mokama, ne, duomenys nėra viešai prieinami, būtent 3D duomenys. Taip. O kalbant, jeigu apie modelio patalpinimą, dabar mes prašome elementaraus tūrio, jeigu geoportalui teikia duomenys. Dėl to čia viskas irgi priklauso nuo finansavimo, o galimybės manau, kad rastume. Taip, savivaldybės serverį. Labas vakaras. Kodėl nėra galimybės viešai prieiti prie tų duomenų, apie ką jūs kalbėjote? Ar tai slaptinta informacija, ar kažkokiais tai kitais sumetimais tas dalykas yra slepiama? Dėl to, kad šiai temai jau eilė metų yra neskiriama resursų. Mes padarėme 2005 metais didelį įdirbį. Ir tam, kad padaryt tą prieinamumą, dėl to ir yra ta vizija sutvarkyti pirmiausia pilnai duomenų bazę, nes duomenys kaip ir yra, bet jie yra nesusisteminti, nesutvarkyti, dėl to mes jų viešai teikti negalime dabar.